Žinok, kaip būna, pavyzdžiui, žmonėms atsitinka kas nors labai blogo ir tada jie ten pradeda melstis dievams ir sako, dieve, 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 kaip čia dabar, kaip čia dabar, kaip yra. Tai su to noriu parašyti knygas yra labai panašiai. Kai mums atsitinka kažkas labai gero, labai blogo arba ten labai netikėto, mes vis kažkaip pagalvojam, jam reikėtų čia apie tai knygą tokią parašyti, ne? Tai jeigu jūs dar taip esat nepagalvoję, tai žinosit, kad gal kažkada vis tiek atsitiks tokių dalykų ir norėsit apie tai pagalvoti. Ir tada, kai jau pagalvosit, kad norėtumėt parašyti tą savo knygą, būtų gal visai neblogai žinoti, nuo ką čia dabar pradėti ją rašyti, ne? Tai kaip galvojat, tai nuo ko reikėtų pradėti rašyti knygą, jeigu vat sugalvojau, kad čia vat, nu, gal norėčiau. Ten kur miškas, nu. Kalbėsit, ne, nekalbėsit, gerai, paskui pakalbėsit tada. Tai pirmiausia, reikėtų iš tikrųjų prisėsti ir pradėti rašyti. Na, knygas tikrai neatsiranda iš didelio noro, jas neatsiranda tada, kai jūs kažinat Facebook'e, tai nežinau, per metus žiūrit, ką jūs pasiaukai veikia arba ne, veikia su ko draugauja arba ne. Knygos taip pat neatsiranda, kai jūs žiūri draugus apie vyrų dienoraštus ar dar kažką. Tai gal labai geri serialai, abu tikrai jau pažiūrėjau, bet jo, bet tam, kad parašytumėt knygą, tai pirmiausia, reikia labai daug noro ir labai daug darbo. Ir knygos iš tikrųjų rašymas yra pakankamai toks, nežinau, kaip galbūt galima paralizuoti, kad kokiu grožiu. Kai grožis reikalauja kančių raukų, tai tarp knygos parašymas reikalauja šiandien tokių raukų. Jeigu jūs manot, kad jūs neturit laiko parašyti knygą, tai žinokit, kad turit, tiesiog reikia savo dienotvarkę, tai kažką tai ten sutraukt, išmest, susiaurint, dar kažką tai padaryt, kad žodžiu, jūs to laiko atrastumėt. Žiauriai knygų kalbą labai gerai, tada turėsit daug puiką man klausimą, kaip galima pradėti rašytis klausimą, tai ir visokit. Tai va, ai, irgi nepasakiau, kas aš čia tokį mokus, ne? Galbūt čia kažką tai. Tai aš esu laisvai samdomas tekstų rašytojas, tai laisvai samdomas tekstų rašytojas yra tokia, kaip ir žurnalistikos pakraipa, kada nereikia klausinėti žmonių, nereikia telkės mikrofonų, tai nepatogiai jaustis. Aš tiesiog rašau užsakomuosius straipsnius daugiausiai, tai yra ta darbinė dalis. Aš taip pat vedu kūrybinio rašymo užsiėmimus ir mokau žmonės to, ką būtų žinoma apie tą visą rašymą ar grožinės literatūros rašymą. Turiu Facebook'o blogą, vadinasi, tai nerašyk, jame rašau apie rašymą, jeigu kas norit pasigūglinti, pasižiūrėkit, ką aš ten darau. Ir va turiu tą savo knygą, kurią mokytas Anata pristatė. Aš turiu va čia maišelį tų knygų, jeigu norėsit, paskui galėsit nusipirti leidyklą vietą, vadinai atsidrašyt, labai nenorėjau vežti. Bet, žodžiu, čia knyga pas mane gali gauti gerokai pigiau negu knyginę, tai va reklama. Ir dabar jau, kadangi jau pasakiau, kas aš čia tokia, dabar jau žinosit kažką, kas čia kalba ir ką aš čia jums šneku. Tai grįžtant prie tų knygų rašymo ir tai, kada mes čia, sakykim, surandam to laiko, ne, savo rašyti kažkur, tai nuo ko tada reikėtų pradėti tą knygos rašymą? Kas būtų pirmas dalykas, kaip va, ką reikėtų pagalvoti, kaip čia dabar jau rašyti? Kalkumiškai. Tai iš tikrųjų įvairūs autoriai pradeda nuo labai labai skirtingų dalykų, nuo ko jie pradeda rašyti tas knygas. Vieni autoriai nepradeda rašyti tol, kol jie nesugalvoja visą siužetą. Kiti autoriai pradeda rašyti nuo kažkokių tai labai trumpų epizodų. Pavyzdžiui, jeigu tu susiduri su baltu lapu, tai tiesiog imti ir pradėti kažką rašyti yra žiauriai sudėtinga. Dėl to jie apsirašo, nežinau, buteliuką, apsirašo kėdę, dar kažkokį tai dalyką, jie tada jau nebeturi tą baltą lapą ir pradeda aplipdinėti tą lapą kažkokiais tai kitais dalykais, kitom detalėm. Aš labai rekomenduoju visada, kai galvojat, ką čia norėtumėt rašyti, pradėti nuo to, kas yra pagrindinis jūsų tos istorijos veikėjas. Vis dėlto veikėjas yra pagrindinis kiekvienos knygos, kiekvienos istorijos elementas, kadangi visa knyga ir visas siužetas yra apie tai, ką tas veikėjas veikia, kur jis ėjo, ką jis matė, ką jis patyrė ar ką jis išgyveno. Dar normaliai, klausa normaliai, iš tikrųjų visi išnieko. Ok, tai kai mes pradedam galvoti apie savo veikėjus, mums reikia suprasti tokį paprastą dalyką, kad mūsų veikėjas niekada nėra aš. Tai jisai elgiasi reiškia visiškai kitaip, negu kad elgiuosi aš, negu aš pasirinčiau kažkokiai tai situacijai. Ir tam, kad mes galėtume parašyti įtikinamą istoriją, nes istorija yra gera tik tai tada, kai mūsų skaitytojas ją skaito, ar jisai negalvoja, kad o kodėl žinai čia šitas veikėjas taip pasielgia, nes man atrodo, kad jisai turėjo pasielgti kitaip. Tai skaitytojai tokių klausimų kilti neturi, dėl to jūs turite labai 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 gerai pažinoti tą savo veikėją ir suprasti, kas jisai yra ir kaip jis pasielgs konkrečiai situacijai. Tai pavyzdys toks, pavyzdžiui, yra šviesoforas, jinai yra gatvė ir yra tas jūsų veikėjas ir jam reikia tą gatvę kažkaip tai pereiti. Dega raudona, mašinas nei vienos nėra kelyje ir kiek dabar gali būti tų pasirinkimo variantų, ką gali daryti tas veikėjas? Gali neiti, ne? Gali pereiti, gali jisai perbėgti greitai per tą raudoną, ne? Jisai gali perbėgdamas per raudoną labai greitai ten dar kalbėti telefonu.
jisai gali labai apskritai darytis netgi tada, kai užsidega žalia. Ta prasme, tų pasirinkimo variantų yra daugybė, daugybė ir tik tai žinodami savo veikėją, kas jisai toks yra, jūs galėsit suprasti tai, kaip jūsų veikėjas būtent toje situacijoje pasielgia. Nes tai, kas mes esame, tai, kaip mes elgiamės, tai yra visa, nežinau, patirčių, visokių pomėgų, visuma. Ir tik tai tada mes galime, žodžiu, puikiai suprasti, ką tas mūsų veikėjas daro. Tai kaip mes tada jau sukapavome? Turiu klausimą, bet ar tas nebus, kad padarysi knygą ar tokia truputėlį nuobodesnė, kai tu žinosi, ką tas veikėjas darės, nu to galėsi. Aš manau, kad kaip tik turėtų, jeigu aš rašyčiau knygą, tai kažkaip manau, kad reikėtų nustebinti. Vat tokį kaip tik klausimą iškelti, kad palaikyti tą įdomumą knygos. Labai geras tavo klausimas, ačiū apskritai už klausimą, kad šneki. Tai matai kaip yra, tai kai tu apsirašai tą savo veikėją, tai tu to neišdėsti knygoje, tu tai turi savo. Ir tada tavo skaitytojas taigi nežino, ką tu žinai apie jį. Tiesiog tai yra tau pačiam žinoti, kaip vystyti tą siužetą ir kaip ten toliau rašyti. Tai va, atsakome tavo klausimą. Dar kokį nors klausimą iš veikėjo dalies? Ne? Tai tada pereikime prie kito dalyko. Tai kai mes jau susigalvojam, kas yra tas mūsų pagrindinis veikėjas, būtų šiaip pratinga pagalvoti apie tai, kokią žanro ribose norėtume rašyti tą istoriją. Ar žinot, kas yra žanras? Ar kokių būna žanrų? Nu, kokių žanrų? Romanai. Aha, na. Romanai. Nu, čia romanai. Aš labiau kalbėjau apie tos kaip detektyvas, ten romaninis kažkoks tik dalykas, kelionių romanas, jau buvo istorija, šitie visi. Žino, ką tai dalykas. Girdėjo, visai ką dalykčiau, ten ten visi. Tai, kad ir kaip mums atrodytų, kad rašymas yra žiauriai laisvas dalykas ir mes ten savo mintis galime, nežinau, lieti ir taškyti visai kaip, tai žinokit, kad taip nėra visiškai teisinga dėl to, kad rašymas yra toks dalykas ir mūsų mintis yra toks dalykas, kad mes jau turim tiesiog labai labai daug. O istorija turi būti apie kažkokius tai konkrečius dalykus ir mes negalim ten rašyti visiškai, visiškai bet ko. Dėl to būtų protinga pagalvoti apie tai, koks čia žanras mums galėtų padėti tai daryti. Žanras iš tikrųjų, kad ir kaip skamba kaip ribos, bet čia yra tos gerosios ribos, čia ne kaip interpretacijos kažkokios ribos, kurios kitas mums nebūtų ir galės. Žanras yra labai geras dalykas, jis mums padeda suprasti tokius veikimus. Pavyzdžiui, tokia, kad tai yra, sakykime, trileris. Jeigu mes nusprendžiam, kad mes rašysim trilerį, ką mes iš karto galim žinoti, ko mums reikėtų toje istorijoje? Kažkas įtraukti. Nusikaltimas ten kažkoks visada įtraukti, ne? Tada visi veikėjai turėtų būti kaip ir kažkiek paslaptingi, turėtų būti visi įtariamieji tam, kad ta istorija galėtų normaliai vystytis. Tada pabaigoje tas nusikaltimas turėtų būti kažkaip išrištas, ne? Tai iš karto žiūrėkit, mes prieš tai sėdėjom prie balto lapo ir net iš vis neįsivaizdavom, ką čia mes dabar rašysim, turėjom gal tik kažkokį veikėją. Kai mes sugalvojom, kad tai bus trileris, mes iš karto žinom kažkokius elementus, apie kuriuos mums jau labai reikia gerai pagalvoti. Tai, nu labai čia gerai varu. Tai dabar aš norėčiau, kad jūs truputėlį pasitumėt, kuo rašyti ir ant ko rašyti, tai turėsim tokį žaidimėlį, susitikti su žanrai. Kažkoks žaidimas tam. Tai jau, kad susirastu kvarą, kad tada paklausyti. Gerai. Dabar norėsiu, kad susirašytume tokį sakinį. Tik tuoju. Nežinau, ką skaityti situaciją. Eglė stovėjo priešais juodas metalinės duris. Eglė stovėjo priešais juodas metalinės duris. Kablelis. Jų rankena buvo nulaužta. Let's rašyti.
Sunkiau
Sunkiau, lengviau, sunkiau, sunkiau. O dėl ko? Nežinau, gal tiesiog mažai siaubo magija. Sveikinu tavęs. Labai gerai. Šito žaidimo moralas ir yra toks, kad iš tikrųjų kiekviena istorija, kad ir kaip jinai prasidėtų, kad ir kokia istorija, tada žodžiu, kad pagrindinę mintį mes sugalvojam, bet kokiam žanre ją galima atvaizduoti. Tiesiog, kad kai kuriuos žanrus mums rašyti yra lengviau. Ir kai mes galvojam, kad ta mūsų istorija turėtų ten būti kažkokia labai ajajai ar dar kažkokia, pasirinkim tiesiog tą žanrą, kurią mums rašyti yra patogiau. Gyvenimas taip nėra labai lengvas, kada čia save apsisunkintume galvodami, kad čia mums dabar reikia rašyti kažką, kas mums yra daug sunkiau. Tai pratęsim tada kalbą, mes turim veikėją, mes turim žanrą, ką toliau mums reikia pasidaryti tam, kad galėtume nuosekliai sėkmingai savo, kad rašyti tą savo istoriją. Ką? Dialogas. Mums reikia turėti istorijos planą. Įsivaizduokit, kaip pavyzdžiui, jūs jaučiatės, kai sėda daryti matematikos namų darbų ir nieko iš viso suprantat, kas ten dabar jūs ką tai kokį darbuotojų sutrikęs įdėti. Yra žiauriai, žiauriai sunku, čia vėl man auklėtoja, matematika, 10 turėjau. Taip, sakau, tarsi, kai mes sėdam daryti kažko, ko mes nelabai suprantam, mums yra labai sudėtinga ir mes labai nenorim to daryti. O parašyti knygą ir taip nėra labai lengva, aišku, žmonės, kurie savo, kad tai yra labai labai sunku, kad tai nėra tiesa. Labai sunkumų yra tada, kai mes nežinom, ką rašyti. Kai mes žinom išrašyti, tai nėra tikrai sudėtinga, tam tiesiog reikia laiko. Tai visai kitaip mes sėdam prie tų namų darbų, jeigu mums čia yra ten, greitai ten padarom, ne kažką, mes tikrai labai norim tai daryti, mes visada tai padarom. Dėl to istorijos planas yra labai svarbus dalykas ir mes turim jį užsirašyti. Tai jisai neprivalo būti detalus. Tiesiog, kad žinodami, kad sėsim, bet toj, kad dar tą valandą sėdų rašyti tą savo tekstą, mes jau turim žinoti, apie ką daugmaž mes rašysim. Tai jūsų tada darbas būtų pasirašyti istorijos planą trumpą, kaip pavyzdžiui, pirmas epizodas, Eglė prabunda iš ryto, ar nežino, kiek į metų, ne? Antras, Eglė pradeda klausinėti visų žmonių, kiek į metų, nieks jai nesako. Trečias, tai kas nors pasako. Daugmaž taip, tai nereiškia, kad jūs tą istorijos planą turite visą ir įgyvendinti. Istorija yra labai dinamiškas dalykas, kuris labai kinta nuo visko, ką mes jau tenai parašėm, nuo to, ką mūsų veikėjas sugalvoja ir pagalvoja. Svarbiausia yra turėti planą. Ir tada, kai mes jau čia turim žanrą veikėją, planą viską turim, jau puolam čia rašyti ir kas tada mums atsitinka? Koks tada būna sekantis etapas, kaip galvoja? Nu, va, rašom čia meilę, tam tekstui, ten šita, čia visi naktim nemiegam, nevalgam, rašom, kas atsitinka tada? Teisybė. Išsenka mintys ir pradeda labai kankinti dvejonės, daugmaž ties 30 puslapių. Čia taip standartinis toks yra dalykas. Nu, aišku, priklauso nuo to, kokie ten tarpinės galvočių išsitiktas. Bet šiaip jo, šiaip apie 30 puslapių. Aš nežinau, ar jūsų laikais yra tas toks dalykas, kaip 3 mėnesių draugystės ten tos romantiškos taisyklės. Yra dar ir nebėra? Pas mus būdavo žodžiu toks dalykas mano laikais, kai aš buvau jūsų metų. Jeigu tu pradedi su kažkuo ten draugauti ir jeigu 3 mėnesius ištempi, reiškia, kad yra potencialo, kad ta draugystė tęsis kažkur kitaliau. Nes apie tą 3 mėnesį pradeda kainuoti visokios dvejonės ir arba sakau, arba praeini, arba ne. Tai šitas 30 puslapių barjeras yra labai panašų dalykas. Arba tu neperkoki, arba tu jo neperkoki. Kažkas sakė iš. Taip va. Tai ką dabar daryti, kai pradeda plakyti tos dvejonės? Dabar dvejonės, žinokit, smaugia juodai. Pradedi galvoti, kad čia ką rašai yra nesąmonė, ne? Kad niekam čia yra neįdomu, kad niekas galbūt nesklūkys. Tai mano vienintelis toks patarimas yra, atsiminkite, kad tai nėra draugystė ir kad šitą laikotarpį galima labai gerai peršokti ir eiti kur nors istorijos galą arba į kažkokius istorijos epizodus, apie kuriuos jūs esat pagalvoję, kurie nebus iš karto toje dalyje, kur jūs jau ten sudėjojate. Sugrįžti prie to, kur sudvėjojate, yra tikrai labai sudėtinga, bet nusikelti kažkur laiku į priekį yra daug paprasčiau. Ir jeigu jūs pradėsite tada rašyti kažkokią istorijos pabaigą, kažkokius atskirus epizodus, gal kažkokius dialogus iš tos tolimesnės istorijos dalies, po to, kai jūs atsibūsit iš to viso rašymo transą, jūs suprasit, kad parašė tokių nu 60 puslapių jau iš viso. O 60 puslapių tai yra pusė knygos. Kai parašyt pusę knygos, jau nebeparašyt kitos pusės, tai yra nesąmonė. Nu, ta prasme, absurdas kažką. Tai jau tada reikės tikrai pabaigti. Ir jūs turėdami tuos galutinius epizodus, kurie jums jau patinka, jūs galėsite su jais kažkaip tai dirbti ir kalbėtis taip, kad ten galbūt pakeisti tą dalį, kurį jūs ten privertė kažkaip tai sudėjoti. Tai va, tai praktiškai turim jau knygą, ne visi parašė, ką dabar daryti su ta knyga, kaip dabar veikia tas visas leidybos procesas, ar kas nors žino. Ką
tokias knygas, tik tai ai, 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 taip, tai ne taip yra. Leidykla yra labai, leidybos procesas yra labai labai paprastas, jeigu jums atrodo, kad leidyba kainuoja labai daug, tai yra šmeištas, tai nekainuoja. Viskas, ką jums reikia padaryti, tai tiesiog ištušti tą savo knygos rankraštį leidyklos. Tai veiksmų planas yra toks, nueinate į Google, susirandate leidyklas, kažkokių leidyklų kontaktus išsikrapšta tenai visų puslapiuose, tikrai tie kontaktai yra. Parašat e-mailą, prisegat savo rankraštį ir parašat labą dieną, aš parašiau knygą. Paskaitykit, gal patiks, gal ne, nu, žiūrėsim kažkaip. Tai lygiai tiek reikia padaryti. Ta prasme, tai, kad jums atrodo, kad jūsų knyga ten galbūt yra neįdomi, nes ta prasme, visiems mums tikrai taip atrodo, kad mūsų knygas yra blogas, kad niekam jums nereikia, bet tai yra netiesa ir šitą sprendimą gali priimti tik tai leidyklą. Tai tam, kad jūs gautumėte tą atsakymą ir arba patvirtintumėte savo abejonės, arba jas paneigtumėte, jums reikia tai padaryti ir jums reikia išsiųsti leidyklą. Ir ko mes tada labiausiai visi bijom, aišku, visi labai laukiam to taip, o labai bijom, kad pasakysim ne. Bet su leidyklom, žinokit, yra toks labai įdomus dalykas, kad leidyklos tikrai pasakys ne, jų pasakys tai ne viena leidykla. Bet taip jie daro dėl dviejų priežasčių ir dėl pirmos esam patys kalti. Labai daug žmonių siunčia bet kam tas knygas, ta prasme, bet kokiam leidyklom. Bet reikia atsiminti, kad kiekviena leidykla turi savo specifiką. Jeigu jūs parašėt veiksmą trilerį, arba ten kokį sci-fi, arba distopiją, ir siunčiat vaikų knygutes leidžiančiai leidyklai, kokį atsakymą gausit? Ne. Ne. Ne, suprantat tie atsakymai, net jeigu mes ir suprantam, kad tai yra nesąmonė, kad mes nusintėm ne ten, okei, suklydom, tas ne vis tiek jaunas. Tada mes pradedam galvoti, kad, nu, blemba, tai galėjo jie čia pagalvoti, kad gal reikėtų tą naują žanrą išleisti. Dabar mes prisipirėm savo kažkokiu tai pateisimu, kad vis tiek čia yra mūsų kalte, ta prasme, kad kažkas yra negerai. Tai jeigu mes išsiuntėm vis dėlto tą leidyklą ir mes gavom atsakymą ne, arba dar leidyklas labai mėgsta išvis nieko nerašyti, tai atsiminkit tokį dalyką, kad kiekviena leidykla yra verslininkas, o verslininkai veikia kaip. Jiems yra svarbiausia parduoti tą knygą. Jie daug mažai žino, kas yra perkama, kas yra neperkama ir tai, jeigu jūsų knygos jie neleis, tai tikrai nereiškia, kad jūsų knyga yra bloga, tai reiškia, kad galbūt rinkoje jinai nepasiteisintų, galbūt jos niekas, ta prasme, nėra tokios kategorijos žmonių Lietuvoje, ne, kuris skaitytų tą jūsų knygą. Gal ją reikia versti tada į anglų kalbą, bandytant kažkur tai jūs ir išleisti. Tai man buvo labai panašiai iš tikrųjų su mano knyga, sakiau apie ją nekalbėsiu, bet čia dabar tai visiškai kaip pavyzdį. Čia yra paauglių literatūros dalykas, toks kūrinys. Ir aš tikrai labai įsivaizdavau, kad paauglių literatūra yra tai, ką Lietuvoje tikrai visi labai skaito, nes pasaulyje tai yra vienas iš perkamiausių žanrų. O tai ne, pasirodo Lietuva iš to žanro žiauriai neperka ir taip yra dėl kelių priežasčių ir mes esame visi patys dėl to kalti. Tai vienas dalykas, mes labai gerai mokam anglų kalbą, čia no offense, bet jo, mes labai visi gerai mokam anglų kalbą ir dėl to labai daug knygų, paaugliai, toksmai jauni žmonės skaito anglų kalbą, tai mes tikrai nelaukim tol, kol knyga bus išversta į lietuvių kalbą ir tada čia jau jums pamės skaityti. Mes ją perskaitom griežtai ir kai jinai atsiranda Lietuvoje lietuviškai, mes jas jau neperkam, nesakam. Knyga kainuoja labai daug, mes jau namie skaitėm, mums jas nebereikia. Antras dalykas, ką mes darom, ir jūs darot, ir aš darau, mes knygas vagiam. Ir tai, kad mes iš rinkomanijos atsisiunčiam kažkokią tai knygą, mums atrodo, kad čia viskas yra okei, okay, mes gal mes neturim pinigų, mums čia, sakykime, labiau patinka ten Kindlas ar kažkas tai. Bet tai irgi labai daug prisideda prie to, kad tiesiog knyga išleisti tampa per brangu tam, kad jos niekas nepirktų. Tai va. Bet jeigu mes gaunam žodžiu tą atsakymą net kalti, ten mes ir nekalti, visada reikėtų nepamiršti paprastą dalyką, kad leidykla yra verslininkas, o mes esame menininkai, o ką, verslininkas apie meną nesupranta, kad tikrai nieko. Tai va, tai pavariau 3-5 minutės, ne kažkur, tai aš kaip ir baigiau savo pakalbą. Ar kas nors turi kokį nors klausimą? Pusė, man atrodo, nepadarėjom savo. Veikėja. Aš kai atėjau šiandien į mokyklą, ta prasme, aš vos neapsiverkiu pamačius Harry Potterį ant kažkieno tai durų. Aš esu žiaurus Harry Potterio fanas, suskaičiu visas knygas N kartų, buvau Warner Bros. Studijoje Londone, jeigu kada nors tenai bus, tai prašau, nueikite, buvo geriausia gyvenime mano diena. Prieš 3 metus čia buvo, man atrodo. Tai jo, tai aišku, Harry Potterį. Visada ir po senatą kabinėse, ką bus šitie visi daiktai nusifotkinimu. Pavyzdžiui, nėra sunku, na, dur tą mesnesio veikėjus, kažkaip visą knygą, o, ką, kaip įdėjai, žiūrėjau šitą, nu, nesadau, kas pažiūrėjau. Ta prasme, kad savo mėgstamą
keista. Aš sugalvojau vieną istoriją. Ir tada grįžau namo ir galvoju, kad nu, kažkaip čia reikia išdėti dabar į tą popierių, uždėti į kompą ir pradėjau rašyti, rašiau kažką. Atsibūdau po 2 valandų, čia kažką prirašęs, paskaičiau prologą ir supratau, kad aš parašiau kažkokį prologą ir visiškai ne tos istorijos, apie kurią aš galvoju. Ir kad man šitą istoriją patinka ir kad aš noriu ją pabaigti. O tada atsirado veikėjas, kuris, ta prasme, niekaip negalėjo susitapatinti su jokiu veikėju iš kitų mano skaitytų knygų ir tikrai mano mėgstamais veikėjais, dėl to, kad tai nebuvo jo istorija. Tiesiog. Tai va, tai ne, aš nesusitūriu, sako, to noriu perėti. O ką daryti, jeigu dingsta motivacija? Ne tokio dalyko, kaip dingsta motivacija. Motivacija yra žiūri toks išgalvotas žmonių dalykas pasiteisinimui, kai aš tingiu arba nenoriu arba nėra jų laiko. Jeigu tau dingo motivacija, nusistatyk, kad sėdėsi 4 valandas prie kompo, niekur neįsi, išsijungti internetą, viską ištingi. Nu ir pabandyk tu prasėdėti prie kompo 4 valandas ir nieko neparašyti. Tuo prasme, vienintelis šiai yra vaistas. Niekaip kitaip nebūna. Nė vienas žmogus 4 valandas sėdėtis prie kompo nesugeba neparašyti nieko. O rašymas yra toks dalykas, kad tu įsirašai. Tu pradedi rašyti kažką, tau nesirašo, paskui žiūrėk privaryti 3 lapus. Tai sakau, su to motivacija reikia kovoti prieš tais dalykais, tas visokiais. Va, visiškai žinau. Disciplina. Nepatika tau šitas atsakymas. Ne, tai tiesa. Aha. Ar gerai, pavyzdžiui, išgalvot, nu, išgalvotas vietas, to prasme? Labai gerai. Vietas išgalvoti yra labai gerai, dėl to, kad apskritai, kai mes naudojam kažkokias vietos nuorodas tekstos ir knygose, mes turim jas labai labai gerai pažinoti. Jeigu mes kažko nepažįstam tą vietą, išgalvoti yra pirmas pasirinkimas, dėl to, kad jeigu skaitytojas skaitė svetur, aš ir jiems sėdama, kuriam tu nebuvai, arba buvai per mažai. Skaitytojas savo tenai buvo, ir jis skaito tavo knygą ir supranta, kad čia kažkas yra ne to. Viskas žlugo jo skaitimo patirtis, jam tai yra nebegerai. Tai yra išgalvota vieta, tai yra saugu. Tu gali ten visai, ten, žinau, leisti fantazijai pasireikšti, tu gali sukurti tokią vietą, kur tik susijęs. Tai va, labai gerai. Noriu valgyti. Jau praėjo valgymo dar. Jau praėjo, ne? Paklausim dar. Ar išsižiūrėta, pavyzdžiui, kokį sunkiausią rašyti? Išsižiūrėta sunkiausiai tik pagrindinį. Dėl to, kad kai yra istorijos kulminacija, tu supranti, kad tai turi kažkaip tai labai gerai paveikti skaitytoje. Ir tu turi sugalvoti tokį dalyką, kuris būtų emociškai pats pats stipriausias ir dar sugalvoti, kaip jį išrašyti. Kas iš to, kad aš sugalvojau, kad čia turėtų būti labai liūdna, arba labai linksma, arba ten, nežinau, kažkokie tai žodžiu, ten tą skaitytoje paliesti gyvenimai. Išrašyti tai nėra taip paprasta, nes tu turi prisiminti, kaip tu pats išgyvenai tą emociją, ką jį tau reiškia, o tai yra tikrai nelabai lengva, nes tu rašydamas tekstą iš tikrųjų išgyveni labai labai daug. Ir jeigu tai yra liūdna kažkokia tai emocija, tai ten yra trigubai sunkiau, nes tu tada pats turi labai nuliūsti iki tokio lygio, kad ten žodžiu galėtum jau tvarkingai išrašyti tai, ir tada visas liūdnas tai rašyti. Jo, tai kulminacinė dalis. Aš jau šiuo tikrųjų pradėjau. Čia dabar šitą knygą, kur moris bandu čia paauliška matematika, tai ar čia kaip pirmieji marškinėliai, kuriuos paskui, man atrodo, žmogus išaugo jau, tai paskui ateity kažkas tai keisis tą matematiką, ar tai manai, kad paaugliams? Aš manau, kad aš rašytų paaugliam, aš niekada neišaugau iš Harry Potterio, aš vis toliau skaitau visas distopijas ir visas fantasy knygas ir ten Young Adult žanro knygas ir man atrodo, kad šitas žanras yra šiaip jau pats geriausias. Dėl to, kad paauglių literatūra yra turbūt vienintelė literatūra, kurioje yra emocijos perteikiamos taip stipriai, nes paauglys yra toks žmogus, kurie yra pagalba, emocijos yra išgyvenamos arba labai gerai, arba labai blogai principu. Ir tam, kad jas atskleistų ta knyga, jos taip ir turi būti išrašytos. Saugus literatūra niekada tą nėra. Ten tos emocijos yra tokias pilkos, aš sakau, čia tokie Ir man tas labai patinka, nes aš ir pati skaitau tik tai tokius kūrinius, kurie mane paveikia stipriai. Aš skaitau dėl tų emocinių patirčių ir apskritai manau, kad žmonės skaita tam, kad išgyventų kažkokias tai emocijas. O jo, paauglių literatūra jau tikrai yra daugiausia. Tai man patarsiai bus. Daug saugusių žmonių skaita šitą knygą, jiems jinai patinka. Tai jo, paauglių literatūra niekada nėra tik paaugliams. Nu, man irgi labai patiko, bet
Egle, supranti, aš galvoju, senatvė, užsireišk gražu ir neklausk apie romaną. Nes jeigu aš paklausiu, aš jau užduosiu šiek tiek apie ką jis. Aš tikrai nenoriu būti išdavikę, aš tik tai intriguoju, nes man irgi tikrai buvo įdomu. Ir praktiškai čia galėtų būti jau tada kito susitikimo visiškai tema, tai būtent apie tą knygą, kai jau jūs tą knygą jau būtumėte, tarkime, perskaitę. Bet, nu, tikrai sakau, vežo. Kai skaitai ir nori tolyn, nes nu, įdomu, kas ten toliau bus, ko jums labai dažnai reikia. Bet būtent tos intrigos, Eglės knygoje tai tikrai yra. Bet kaip jau Eglė galvoju, kad tarkim pernai buvo atvažiavusi novelistė Danutė Kalinauskaitė, irgi šiuolaikinė autorė, jinai teigia, kad šiandieninį skaitytoją reikia būtinai kažkuo šokiruoti. Ar tai tiesa, ar ne? Ar mes esam išlepę skaitovai, kuriems būtinai reikia drokstel kažko tai ir jau nebesugebam būti tiesiog intelektualus, protingi žmonės, bet mums reikia kažkokio tai, nu, būtinai. Ja, aš suprantu, ką jūs klausėt ir labai sunku atsakyti, dėl to, kad aš nežinau, kas yra šiuolaikinis skaitovas ir kaip mes jį apibrėžiam. Ar tai yra žmogus, kuris valgo žanrinę knygą po žanrinės, tada jo, jam reikia, kad iš atruošė, nes jau visas knygos yra vienodos. Nesenai visai skaičiau tam tokią knygą, dabar mes dedame tašką, man atrodo, vadinasi, ten laimėjus visokių premijų, ten dar kažko nusiuvo knygą, ta prasme, labai paprastai parašyta, kaip 50 pilkų atspalių, tiesiog, kad yra labai aiškiai smurko eilutė, ten kaip daužo moterį, atsiprašau, tokį savo žargoną. Vau, kokia knyga visiems. Tai jo, tai iš tos pusės, tai taip reikia, kad šokiruotų. Bet aš manau, kad ta normalioji rašoji literatūra tai nėra apie šokiravimą, tai yra apie meninės priemonės, apie tai, kaip jinai yra parašyta, o ne apie ką jinai yra parašyta. Jo, nes gerai parašyta knyga nebūtinai, jinai turi būti labai įdomi. Aš manau, kad protingas skaitytojas supranta, kad nebūtinai siužetas yra tai, ko aš tenai ieškau, nes visi mes rašom apie tą patį, visi mes rašom apie meilę, visi mes rašom apie tą, nežinau, heroistiką, dar kažką. Man visi net atsigalėjai, kažkas pasakė, visos knygos apie žmogų gyvenimą. Tai čia yra, kaip sako, ta kūrybinio rašymo teorija, kad yra dviejų tipų istorijos. Arba pagrindinis veikėjas kažkur iškeliauja į kažkokią naują aplinką, arba kažkoks naujas žmogus ateina į to veikėjo aplinką ir viskas supurto. Yra dviejų tipų istorijos, daugiau jų nėra. Tai jo, jas visas apie tą patį. Aš vėl, žinai. Sakai, tu visą nepaliu, aš taip išmokiu tada iš visą kapelį. Tai jums tai aš tikrai aš kažkaip dažnai, bet ar aš sakiau įdomu jums saviems, kad ar ne? Aš nusižinėku tą prasme sakydžiamą, kad kalba apie vertybės. Visą laiką sakau apie tai, ką tu pasakyti. Knyga tai yra apie gyvenimą. Ką reiškia, nesupratau knygos. Nu, tai reiškia kažkas tai tokio. Apie tą knygą, apie tave, mane, apie gyvenimą. Taip? Bet aš kalbu tai, kad šiandieniniai jūs normą laikote tai, kas gyvenime yra nenormalu. Pavyzdžiui, ką tai gerai pridaužiau motiną? Ir bestselleris, ne to, kas pridaužiau motiną. O ne, pavyzdžiui, kokia nors knyga, ką trejus metus vaikinas nešė merginai gėlės. Ir jisai taip siekė ir siekė, jos meilės siekė ir siekė, ko jis suvalgo. Ir sakys, ar čia tas? Tai yra, būtą pagavai, mane kartais labai dažnai kaukė tokie dalykai. Nu, pavyzdžiui, vėl kasdieninė situacija. Eina toks nors vaikais, o man iki tie. Ir jo kalboje, ai, tu nebūtų, tu nebūtų, tu eini ir praeini, nu, sveiki, nori, nors. Ai, eitų tas pats vaikys, iš šio ne iš to pasakytų, labą dieną, jis iš apsodų, tai čia, o, mano, a kieno čia vaikas toks, ar ne? Nu, pavyzdžiui, tokia situacija buvo, kai atsitrauksiu pas mus į laiptinę naujas kaimynas ir jisai jam metų, nu tikrai jaunas, protingas atrodytų žmogus ir jisai eina, nors jisai šalia manęs gyvena ir niekada neišsprogdino žodžio labą dieną. Ir jau taip metų. Eina mano, per tokie, iš karto pamatė, sako, labą dieną. Išeina, kad mano vaikai su šitos narklium sveikinės, o jis po šiai dienai man neišdaužė žodžio labą dieną.
grįžtų prie tavęs būtent ir sakau, ar iš tikrųjų tu, va, pavyzdžiui, kaip rašyta, kaip tenkė, turi istorijos kalbėti, kad šiandien tai, kas nenormalu, tampa per daug normalu, o tai, kas iš tikrųjų turėtų būti normalu, tampa jau nebe. Aš žinok, manau, kad tai, kas mums yra normalu ir tai, kas jums yra normalu, yra du skirtingi dalykai. Ir tas normalumo sąvokas mes dabar negalim kažkaip tai, nežinau, jiems pakeisti, nes nu, normalu yra normalu. Bet tai kaip ten neskirtingai tu gali, bet tai, sakai, viskas apie gyvenimą. Tai kaip čia dabar? Bet jų gyvenimas yra kitoks. Jeigu jie, ta prasme, aš manau, kad paauglys turi skaityti apie tai, ką jisai supranta šiandien. Jeigu mes rašysim jam vaikšlaičio Valentiną stilių, mylėtus Marija šitą stovinį, tai nu, jam tai bus įdomu. Tai mums bus, man nebe normalu, jums gal dar bus normalu, bet jo.